Labas vakaras, pradedame pirmadienio dviračio žinias. Savaitgalį ne tik lyjo lietus ir žydėjo sakuros, vyko ir kitų gyvenimo dramų. Jei ką ir praleidote, nesijaudinkite, mes viską stebėjome atidžiai ir ne tik stebėjome, bet ir filmavome, kad galėtume šiandien jums viską parodyti. Laidoje žiūrėkite. Naujoji Vilniaus reklama buvo pripažinta klaidinančia, nes nebuvo parodyti elektriniai paspirtukai, palikti ant šaligatvių. Po skaidrinam inicijuotų teismų savivalda Lietuvoje išnyks, miestus ir miestelius valdys vyriausybė skirti burmistrai ir vaivados. Oficialu, konservatorių partijos dugnas yra giliau nei Marijanų lovys. Vilnius išleido naują reklamą, kurioje neva greuna stereotipą apie pavojingą rytų Europos vietą, nes iš tikrųjų čia yra puikų senamiesčio stogai, po tai stogai skanų šaltibarščiai, o virš stogų spalvoti oro balionai. Reklama suerzino daugą – rinkodarininkus, influencerius, muzikantus, užkalni, bet niekas nepaklausė, ką apie tą klipą mano tikrieji vilniečiai. Labą dieną, gražų pavasario rytą dieną vakarą. Tikriausiai jau visi matėte naująją Vilniaus reklamą. O jeigu nematėte, tai turbūt gyvenate ne Vilniuje, o nežinau, kur nors po akmeniu. Žodžiu, reklamoje vaizduojamas 90-ųjų metų Vilnius su purvinomis gatvėmis, su mušamu žmogumi prie konteinerio, su vagiamomis padangomis. O jau tada parodomas, koks Vilnius yra iš tikrųjų ir kokį jį galima pamatyti, jeigu esate paukštis ir skrendate virš miesto. Taigi, apie šią reklamą mes pakalbėsime su trečios kartos vilniečiu, aišku, gyvenančiu Vilniuje, ponu Viliumi. Gerbiamas Viliau, jau galim, ateikite. Čia apie reklamą, kur kalbėjom? Taip. Tai žinokit, aš pasakysiu, tai būtų mano valia, tai aš Vilniui įvesčiau LRT taisyklę. O kokia čia ta taisyklė? Na kaip tai kokia? Jokios reklamos. Tai kaip suprantu, papiktino tai naujoji reklama. Na žinokit, nei daugiau, nei mažiau negu bet kuri reklama. Aš pasakysiu taip, Vilnius nėra majonezas ar greitieji kreditai, kad jį reikėtų reklamuoti. Na, betgi reklama yra būdas pristatyti miestą pasauliui. O kam pristatinėti? Vilnius yra pasaulio žemėlapį. Yra. Tai to ir užtenka. Aš pasakysiu taip, jeigu jau tiems marketingistams taip labai jau niešti tos nagelius, tai aš nežinau, jie gali paimti tos pačius Gedimino laiškus ir perspausdinti kitų šriftų ir siuntinėti. Vilniuje jokios papildomos reklamos nereikia. Kodėl? Supraskit, Vilnius yra kaip aukso grinuolis. Jis labiausiai džiugina tada, kai jie yra atrandamas netyčia, žinot, atsitiktinai, va taip. Va tada Vilnius atsiskleidžia tikruoju savo grožiu. Kokio neparodys jokia reklama. Tai Vilnių, žodžiu, turi atrasti ne turistai, o žmonės, kuriuos likimas arba darbdavys atbloškė čia. Klausykit, mano myla, kai Napoleonas ėjo per Vilnių ir svajojo onos bažnyčią išsinešti ant delno, tai jis jokių reklamų nebuvo matęs. Tai štai kodėl va taip susižavėjo. Supraskit, Vilnius yra kaip gyvenimo siurprizas, kurį patirti gali. Toli gražu ne kiekvienas turistas. Na, bet turistus reikia pritraukti, jie nereikia tikėtis, kad jie taip užklys savaime. Nu, po 100 kalakutų. Ką? Kam Vilniui turistai? Pasakykit man. Čia jums ne Palanga, čia ne Birštons ir net ne Braitonas. Anie miestai tai gyvena iš turistų, o Vilnius gyvena iš savo gyventojų. Pažiūrėkite, kaip kenčia Amsterdamas, Praha, Venecija. Ten jau seniai nebe miestai, ten yra kažkokie lankytini objektai. Na, bet ta naujoji reklama gal gali pritraukti turistų minės į Vilnių? Turistų ne. Bet gali masinti ir vilioti rusų okupantus. Nes vakarų turistai yra matę čerpinius stogus, o rusus tai masintų atvykti, ar ne? Padarytų įspūdį tą prasme. Netgi ta pirmoji reklamos dalis su neva baisiu Vilniumi. Daugybei rusų atrodo kaip moderni aplinka. Net šiukšlių konteinerių stovi,
o ne dubė prie tvoros. Na, tai kaip suprantu, iš jūsų reklama Vilniui nereikalinga, ar ne? Bet sakykite, kaip jums atrodo iš esmės, ar ji gera? Klausykit, jokia reklama negali būti gera, jeigu akivaizdu, kad ją filmavusiems yra žymiai smagiau, negu kad ją žiūrint. O tai jūs prisidėtumėte prie tų, kurie siūlo ją uždrausti? Ne. Aš siūlyčiau ją palikti. Bet rodyti tik Lietuvoje. Labai geras būdas, žinote, žmonėms nuleisti garą. Išsiburbuliuoti, išsipykti. Aišku, tik nesmagu dėl to, kas daugiausiai naudos gavo iš Vilniaus reklamos. Kas? Kaip tai kas? Kauno meras. Nes dabar visi aptarinėja tą naują reklamą ir visi pamiršo Kauno merą. Taip. O dabar grįžkime prie tos jūsų gražios minties, kad Vilnius gražiausias, kai atrandamas netyčia. Taip. Kaip tas netyčia gali atsitikti? Per renginius. Štai vasarą va, buvo NATO viršūnių susitikimas, taip? Suvažiavo daugybė žmonių, patys net nežinojo, kur važiuoja, bet visi buvo labai maloniai nustebinti, taip. Visi buvo sužavėti. Na, galbūt išskyrus tą vieną vienintelį nelaimėlį. Tas, kuris nukentėjo nuo to Havanos sindromo ir kažkaip sunegalavo. Tai reginiai padarytų daugiau naudos negu Vilniaus reklama? Ne, klausykit, absoliučiai. Pasikvieskime kokią pasaulinę žvaigždę. Muzikos žvaigždė, kad iš kitų šalių čia atvažiuotų to žvaigždės pamatyti. Ir Vilnius taps tikra žvaigždė, užgoš net visą tai, kas ant scenos, taip. A, kažką panašaus daro Singapūras. Sumokėjo Taylor Swift, kad koncertuotų tik Singapūre ir nevažiuotų į aplinkinės valstybės. Gal ir mums tai padaryti? Klausykit, tik ne Taylor Swift. Ne, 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 ne. Jeigu čia sulieks visi jos gerbėjai, tai mes čia turėsim labai daug rūpešių. Klausykit, neužteks Vilniui vandens, kai norės visi nusiprausti. O jeigu dar visi sugalvos pasikrauti savo mobilius, tai žinokit, aš bijau, kad elektra rosetėse baigsis. Bet viešbučiai skundžiasi, kad Vilniuje trūksta turistų. Klausykit, brangioji, nori sėkmingų viešbučių verslų, tai atidaryk viešbutį prie jūros, o ne čia. Vilnius specialiai įsikūrė toliau nuo Baltijos, geografinėje užkampyje, kad nebūtų kaip tas perinamasis kiemas. Tai ir gerbkime savo įkūrėjo Gedimino sumanimą, kuris miestą įkūrė kaip verslo, amatų ir kūrybos oazė, o ne turistyną. O sakykit, jeigu jums pasiūlytų sukurti reklamą Vilniui, kaip ji tada atrodytų? Aha. Reklama. Žinote, ha. Aš manau, kad čia būtų taip. Įsivaizduokit. Eina Vilnietis. Tikrinis. Vilnietis, taip, Vilnietis. Eina Vilnietis per til... Eina... Ne, stop, ne. Įsivaizduokite. Eina Vilnietis... Per Vilnių. Nuo kalno. Nuo kalno. Leidžiasi funikulierium, ne funikulierium, čia Kaunas, leidžiasi tiesiog laiptais, nuo Vilniaus, kalvos laiptais, ir įeina į senamestį, ir įsivaizduojat, jis eina. Vienas eina per Vilnių, vienas. Ir tai būtų mano puikusis, nepakartojamas, unikalusis. Ačiū Vilnius. Labai, ačiū už atsakymus, gerbiamam tikriniam vilniečiui Viliui. Ačiū jums, reklama baigta, mes tęsiam laidą. Ir užeina jis į kavinę, bulandžė, ne, tiesiog. Paprasta bandelių kavinė, pasiema kavos, minkšta šviežia cinamono bandelė, atsisėda prie lango. Mauzeris,
A jūsų neliūdina tas faktorius, kad mes, lietuvaičiai, per tos 20 metų tiek, reiškiasi, nusivežavom, išsisėmėm, nusilpom? A ponas smarkiai nusišne, kad pagal visus parametrus Lietuva niekada nebuvo tokia stipri ir saugi. Aš ne apie tai. Aš apie tai, kad ar jūs prisimenat, kokius mes skandalus turėdavom dar prieš 20 metų? Prieš 20 metų vyko Paksiaus apkalta. O būtent, aukščiausio lygio politinė krizė. Mokėjom mes tada dramas daryti, ne tai, kas šiandien. Nu, tai gal gerai, kad nebėra tokių dramų? A kas čia gero? Tai reiškia, kad mes kaip visuomenė tampam abejingi. A politikai neturi šito gazo ir pajėgumų normaliai padaryti šitą, apsidirbti. Nu, bet čia buvo bandymų Seimo komisijoje apkaltinti Nausėdą priesaiko sulaužimu. Bako komisija neverta net šešėlių tos komisijos, kur gerbiamas Alavizas Sakalas vadovavo. Čia, ten buvo komisija, o ne šitą šunsiską. Tai Nausėda, sakote, nesulaužė priesaikos. Nu, jeigu jau laužai, tai daryk taip, kad paliktų įspūdį. Kaip Paksas su Borisovo pilietybė, su milijonų litų ant rinkimų. O čia Nausėda, ką jis ten, kokie tai broliai ten Nikitinai užsukę buvo. Iš tabo, ne? Nu, tai ne, į šitą. Į namus čia. Namukas stiklo šito. Šilta dar ži pavėlė. Nu, gyvena šitą. Grįžtam prie brolių Nikitį, nu jiegi trašų verslo atstovai. A kur čemodanas su banknotais? A kur patarėjas traktoristas? A kur Lolišvili su savo burtais tuoletinio popierio? Nu, įdomiai. Bet prie Nausėdos net nebuvo odontologis Renatos su kavutė ir brindžiuku. Buvo tik tais kava ir tik tais atrinktiems. Ir brindžių nebuvo. O, ir pats turėjai susimokėti. Nu, bet tikrai toks bjaurus skandalas buvo prieš 20 metų. Bet gerai, kad taip apsivalėm ir kad pakartoti tokio skandalo gal ir nebereikia. Nu, tas mane ir liūdina. Kaip jaustis dabarties žurnalistui, šitam politologui, saugumiečiui, konstitucinio teismo teisėjui, kai žinai, kad šitokio darbo kaip tada prieš 20 metų, tai šiandien tai neišeis padaryti. Nu, prieš 20 metų saugumietis saugojo demokratiją, o dabar tikrina savo vado draugelio panas. O konstituciniam teisme net pirmininkas neturi šito galimybės bendrauti su konstitucijos dvasia kaip kuris, kai darydavo. Tada buvo mūsų valstybės brandos etapas, tai savotiška paauglystė, kai daromas didžiausios kvailystės ir klaidos. Aš apie tai ir kalbu, kad smagiausias dienas jau baigėsi, kad mes tampam tokia pagyvenusia, nuobodžia valstybė, kuri jau nebedaro kvailysčių. A kas dėl to kaltas? O, ačiū, kad paklausėt. Seniai šitą frazę neskambėjo. Aplinka kalta. Tai, gerų savaitgalių. Gerų savaitgalių. Garsioji skaidrinam iniciatyva jau virsta teismo nuosprendžiais. Buvęs Lazdijų rajono tarybos narys Valdas Žička privalės sumokėti 10 tūkstančių eurų baudą ir 5 metus negalės dirbti valstybės ir savivaldybės įstaigoje arba įmonėje. Makliavoji su čekiais, check out. Kaip tai paveiks visą savivaldą, domisi dienos tema. Labas vakaras, čia dienos tema. Laida, kuri jei žiūrėsite be garso, atrodys kaip rubrika apie gyvąjį kampelį. Ir viskas dėl to, kad visada kadre bus meška. O jeigu vis dėlto žiūrėsite su garsu, tada išgirsite, kad kalbėsime apie pirmosius teismo nuosprendžius piktnaudžiavusiems savivaldybių tarybų nariams. Kaip tik vienas tokių vardenis pavardenis iš tam tikros savivaldybės kaip tik ir yra mūsų studijoje. Sveiki. Sveikas tai sveikas, bet nesveikata dabar svarbiausia. Lazdijų politikas Valdas Žička gavo 10 tūkstančių eurų ar 5 tūkstančių. 10 tūkstančių eurų baudą ir 5 metus negalės dirbti valstybės ar savivaldybių institucijose ar įmonėse. Girdėjau, dabar kai sužinojom, kad į vietos vandentikį net negalima bus įsidarbinti, tai visi savivaldybininkai šokia. Sakote, kad bausmė per griežta? Daugumoje savivaldybių tai reiškia, kad normalaus darbo negausi. Galėsi užsidirbti ne iš savo posto, o nebent savo rankomis. O ką
galima dirbti rankomis, ten, nu, griovį kasti 5 metus. Šiais laikais tokio griovio niekams nereikia. O gal tiesiog nereikėjo piknaudžiauti? Tai kad koks čia piknaudžiavimas, juk niekas tų čekiukų piktai nerinko. Buvo taigi įprasta praktika, kol tapinas nesugalvojo pakutenti visų ten tikutikutį ir dabar visus mus tą tapiną su nusikaltėliais, tai yra tą patiną su nusikaltėliais. O jums netrodo nusikaltimas svetimus čekius pateikti kaip savus, juk tai dokumentų klastojimas? Nu, kaip tai gali būti klastojimas? Jeigu čekiai tikri, svetimi, nu, bet tikri, į savivaldybių tarybas neina žmonės, kurie nori vokti. Į tarybas eina žmonės, kurie nori pasidaryti. Tai dabar, ką mes esame baudžiami už tai, kad nevogėme, kad nu, pasidarydavom pajamų? Betgi niekas nevertė degalinėse kaulyti svetimų čekių. Nu tai nevertė, bet nerinkti tai būtų irgi kažkaip, tai nu, jau tikrai labai negražu prieš visus kolegas, visi renka, o tu atseit įsivaizdinė, atseit tau nereikia, atseit tu esi geresnis ten už kitus. Tuo tik į savivaldybę imtų, va, tai pasklistų kalbos, kad tas turbūt tikrai kišius ima, jeigu jam net čekiukų nereikia. Pirmieji nuosprendžiai formuoja teisinį precedentą. Manote, kad ir kiti į čekių skandalą patekę savivaldybių politikai sulauks panašių baudų? Labai tikiuosi. Nu, ir labai tikiuosi, kad kiti teismai nebus tokie bejausmiai, kad pademonstruos tą žmogišką supratimą, nes mes jau ir taip esame, juk taigi nubausti. Kaip nubausti? Anksčiau kiekvienas tarybos narys per miestelį eidavo kaip šeimininkas, gyventojai tokiam pagarbiai linkteldavo, kiekvienas bendraudavo maloniai, turgelėje nuolaidą padarydavo, o po to skaidrinam, tai visi žiūri į tarybos narius su nepasitikėjimu, net kaimynai pradėjo nesisveikinti, nemalonu net į miestą išeiti. O turgelėje seniai jau nuolaidų niekas nebedaro. Gal čia karma? Bet mes juk niekam nieko blogo ir nenorėjom. Juk tiek daug dėl savo miestų ir miestelių padarėme. Aš taip rūpinausi savo tam tikros savivaldybės estetiką, o už tai ką gaunu? STT? Kaip tai pavadinti? Ką? Teisingumu. Nu, koks čia gali būti teisingumas? Pinigus už svetimus čekiukus, taigi jau gražinau. Ir gražinau iš savo asmeninių lėšų. Nes ten, kur, tuos, kur už čekiukus vat, pasiėmiau, tai jie jau seniai išleisti. Koks skirtumas? Nu, tie ten už svetimus čekiukus, tai buvo, nu, tokie ne visai ten nuo savi pinigai. Tokie taip, nu, taip ant ribos. O dabar gražinau taigi savo tos grinuosius nuosavus iš santaupų. Bet iš ko reiks dar baudą mokėti, jeigu 5 metus negalima, nu, bus normalaus to darbo gauti? O kuo užsiėmėte prieš tapdamas savivaldybės tarybos narių? Taisiau televizorius. Tai ir vėl taisykit. Tai, kad niekam nereikalinga paslauga, nes šiais laikais niekas televizorių nežiūri išskyrus, nu gal kokį ten Jonavos merą. Negali būti, kad visi provincijos savivaldybėse geri darbai yra savivaldybės įmonėse. Žinokit, būtent taip ir yra. Arba dirbti savivaldybės įmonėje, arba degalinės operatoriumi. Kitų darbų nėra. Pradėkit nuo savo verslą. Pradėti savo verslą, nebūdant savivaldybės tarybos nariu? Jūs gal kada nors iš to savo Vilniaus išvažiuokite ir pasidomėkite, kaip kiti rajonai gyvena. Žodžiu, einam prie to, kad valdybėse visai nebeliks jokių tarybų. Miestelius valdys, nu, ten tie triumviratai, susidedantis iš kunigo, vaistininko ir ten mokyklos direktorių. O gal kaip tik į tarybas ateis tik skaidrų žmonės? Mes ir esame skaidriausi. Ką rajonai turi? Juk nevogdavome, o dorai stengdavomės pasidaryti. Bet dabar mūsų karjera sudaros už tai, kad vienas nusipirko ten, nežinau, flomasterių, o kitas įsipylė dyzelio į benzobaką. Nu, vienu žodžiu, trūksta žodžių. Ačiū už jūsų atsakymus, dėkojame Vardeniui pavardeniui iš tam tikros savivaldybės. Čia buvo dienos tema ir mes su Maška sakome, iki kitos dienos. Iki. Dar visa laimė, kad Tapinas nepradėjo tikrinti savivaldybės tarybų narių adresų su išasfaltuotais keliais. Kaip sakėt? Ups, jūs dar įrašinėjat? Gerbiamas Sūrski, leiskite atspėti, kad šitą savaitgalį praleidote būdamas labai laimingas. Aš labai atsiprašau, kuom remdamasis jūs darote tokias toli einančias išvadas? Nu,
Tiesiog penktadienį pastebėjau, kad buvo paviešinti reitingai, kurie rodo, kad jūsų nemylimų konservatorių reitingas smuko žemiausiai nuo praėjusių rinkimų ir jų populiarumas dabar siekia tik 7,4%. Ir jūs dešiai galvojat, kad dėl šito iš laimės turėčiau ploti katučių ir šokti triptinį į Krakoviaką? Nu, įsivaizduočiau, kad taip. Nu, tai tada labai klaidingai įsivaizduotumėt, gerbiamasai. Man kaip tik šitą žinią sukėlė nežabotą nerimą. Ir bepriekaištingą susijaudinimą. Nu, kodėl? Šitokie prasti popieriai konservatoriams. Tai džiaukitės, kol galit. Nu, bet kokis jūs vat iš tikro naivus esat. Jis man pasakykit, ko mumis išmokino istorija? Nu, daug ko išmokino. Va būtent. Abe kita ko dar išmokino, kad kom konservatorių būna didesnis dugnas, kur jie išsikasi patys ir pragrimsta, tom aukštesnis būna aukštumos, į kurias jie patos ir pargrįžta. Tai jumis tikit, kad politinė švituoklė veikia ir kad po 4 metų konservatoriai vėl bus valdžioj? Blogiau. Po 4 metų jie dar stipriau trenksis į dugną. Tačiau ateis nelemtieji, nelauktieji 2032 rinkimo metai. Ir tada atsisvyrę nuo visų dugnų ir padugnių konservatoriai su trenksmu grįš valdžiukin. Dabar jau aš jūsų pasiteirausiu, kuo remdamasis jūs darote tokias toli einančias išvadas? A jūs ir vėl akivaizdžiai ignoruojat istorijos pamokas. O jūs man pasakykit, kada, kuriais metais pas mumis konservatoriai buvo valdžiukiai? Nu, 96, 8, 20. Jo, išlai konservatoriai valdžion sugrįžta viskas 12 metų. Nu tai ką reikėjo įrodyti? Nu bet kolega, prisimenant 2008 metų rinkimus jiems į pagalbą, formuojant daugumą atėjo Arūnas Valinskas su savo tautos prisikėlėlių armija. Tai gal ir 2032 metais kažkas iš žvaigždžių pasuks į politiką ir padės konservatoriams? Vat jūs pradedat mąstyti, jau man patinka jo. Tai galite užsirašyti mano paprognozaciją, kad konservatoriai sudarys koaliciją su Egidijaus Dragūno vadovaujama atsisveikinimo turo partija. Liūdnoka jūsų prognozė, Sūrski. Aš čia esu ne tam, kad jumis džiuginčiau, aš esu tam čia, kad biločiau tiesą. Man atrodo, kad jūs tiesiog nemokate būti laimingas ir džiaugtis mažučiais džiaugsmais. Pakartok. Nu, tu nemoki būti laimingas, išskyrus tada, kada tik išgeri. A ne, aš savo visą gyvenimą pašvenčiau politologiniai analizai į šitam diskusijoms ir kovai su konservatoriais. O tu kas? O kas tu, pažiūrėk į save? Labukas, mano saulytės ir menuliukai. Čia jo taip, jūsų pasakų žvaigždutė, pasakų babytė. Gerai, šiandien aš jums pasieksiu pasakėlę apie brolius Grimus. Na tai, aišku, jau iš karto jau girdžiu, kaip klausia jau. Ką tu čia sugalvojai, babytė? Kodėl tu mums nori pasiekti pasaką apie brolius, kurie ir patys pasakėlę sekė? Aš jums pasakysiu naujieną, kad buvo dar ir kiti broliai Grimai. Ne tik tie, kurie pasakėlės apie pelenę, ten rodo kepraitę, bremenų muzikantus ir mėgančią gražuolę surinko, perinko ir atrinko. O buvo taip. Gyvenus iki du broliai, kurie buvo didžiausi, pridžiausi grimavimo meistrai. Visose plačiose apylinkėse. Joks didžiulis renginys, jokia televizijos laida be jų, ką tu neapsieidavo. Jie buvo tokie didžiuliai meistrai, vienas už kitą geresni. Kad netrukus žmonės juos ėmė vadinti tiesiog broliais Grimais. Greitai pasklydo apie jos gandas po platų į pasaulį. Broliai pradėjo ten gauti užsakymų iš kitų miestų, ką tu galiausiai tai net iš užsieniaus. Broliai puikiausiai su savo darbu tvarkydavosi ir gražiausiai prie gražiausiai žymiausius aktorius, dainininkus nugrimodavo. Tačiau buvo viena problemytė. Kur tiek jie, nu ten jie iš savo to krašto, bei išvažiuodavo, visi tik ir klausdavo, to vienintelio klausimo. A, tai čia jūs tie broliai Grimai būsit, broliai pasakoriai. Nu, pasiekit mum pasaką ten visi apie raudonkę poraitę. Visai broliai aiškindavo, nu, sako, mes nesam, nu, nesam tie broliai Grimai, suprantat? Ta prasme, mes, nu, broliai Grimai, bet ne tie. Jokių pasakėlių jie nepasakojo. Nepasakojo ir net nesirašė pasakų. Bet kad ir kiek jie beaiškindavo, nu, nieks netikėdavo. Ir toliau užsispyrusiai prašydavo, pasiekit pasaką apie bremeną muzikantus arba vilkas su 7 ožiukais. Oi, galiausiai, nu, taip pavargo broliai nuo šitokio gyvenimo. Pradėjo atmetinėti visus pasiūlymus iš užsienio ir liko dirbti tik savo gimtuosiuose kraštuose. Nu, kur visi jos pažinojo ir niekas svetimų pasakėlių pasakoti neprašydavo. O moralas būtų pasakėlės toks. Kartais nutinka taip, kad pranašų gali būti tik savam krašte.
Oi, taip nenori dar atsisveikinti mano saulytės ir menuliukai, bet viskas. Gana viskas čia šviest, visi marš miegoti. Gerai, eikit miegoti, aš tingiu rėktantys. Aš tai dar pasėdėsiu ir jūs pažiūrėsiu, kol visi užmėgsit. No. Ačiū žiūrėjusiems. Primename, kad rytoj bus ne tik geras oras, bet ir didelė to oro tarša atnešta iš Sacharos. Todėl bent jau vakare stenkitės ilgai nebūti lauke. Geriau atsisėskite prie televizoriaus, įsijunkite LRT ir sulaukite naujų dviračio žinių. Iki.